Dabar keliaukime prie kitos tarptautinės aktualijos. Dar vakar netruko skambių žodžių apie tai, jog naujai kuriama futbolo superlyga yra krauju pasirašytas paktas ir neiširs. Ir vis dėlto dar net nesukurta lyga jau laidojama po to, kai 6 Anglijos klubai, paskui juos Madrido Atletikas, Milano Interis, o ką tik yra AC Milanas, paskelbė nežaisinti šioje lygoje. Ir mes apie tai kalbame su Vilniaus regiono futbolo sąjungos prezidentu Deividu Šemberu. Sveiki, pone Šemberai. Yra vertinimų, jog tai yra futbolo fanų pergalė. Kaip jūs vertintumėte tai, kad Superlyga nebus regis sukurta? Negirdžiu jūsų. Negirdite? Bandau dar kartą kalbėti. Deividai, negirdite manęs? Dabar girdžiu. Labadiena. Labadiena. Kai kas vertina, kad Superlygos nekūrimas yra futbolo fanų pergalė. Kaip jūs vertinate? Na, iš tikrųjų, apie šitos superlygos kūrimą jau keli metai ėjo kalbos. Ir, na, kaip greitai jinai susikūrė, taip greitai jinai ir sugriuvo. Tai iš tikrųjų dalis fanų pergalės tikrai yra. Tačiau pagrindinė priežastis, manau, tai yra spaudimas ir iš politinės pusės, ir iš fanatų pusės, kadangi Anglijos fanai labai aktyviai reiškėsi ir labai didelį spaudimą darė, bet ir politinė pusė sužaidė savo rolę šioje superlygos griūtyje. Mes žinome, kad ir Jungtinės karalystės premjeras ir net princas Viljamas aiškiai pasakė, kai kas jau net ir tokį politinį sankcijų spaudimą taikė, princas Viljamas turbūt morališkai sakė, jog tai būtų didelis pralaimėjimas. Nepaisant to, Turino Juventuso prezidentas, kuris buvo vienas iš tos lygos iniciatorių, pasakė, kad reikia suprasti, futbolas nebėra žaidimas, tai verslo šaka ir jai reikia stabilumo. Ar galima, ir be to, ir dabar, jai žlungant, kai kas sako, na, iš tų iniciatorių sako, kad tai buvo gražus projektas. Ar galima taip išvelgti, kad ši idėja atskleidė tam tikras bėdas ir jas reikia Europos futbole spręsti? Šios bėdos buvo žinomos jau anksčiau ir iš tikrųjų superklubai, didieji klubai jau buvo teikę pasiūlymus ir ne vieną kartą, tačiau nelabai buvo girdimi likusios futbolo bendruomenės ir mažųjų klubų kontekste. Tai manau, jų toks desperatiškas sprendimas privertė dar labiau atkreipti dėmesį į esamą problemą ir manau ateityje visgi šiek tiek bus peržiūrėjimos sąlygos finansavimo čempionų lygos ir kitų turnyrų į didžiųjų klubų pusę, kadangi jie jau siekia tai ne vienerius metus ir manau, kad tai buvo labiau toksai išsišokimas negu realios lygos sukūrimas. Visa ši situacija ir mėginimai kurti superlygą ir jos galbūt grėsmė ir dabartinė situacija, kaip jūs sakote, galbūt politikos palinkimas į didžiuosius. Dėjo, ponė Šemberai, negaliu net pabaigti savo klausimo, todėl kad Lietuvos Respublikos vyriausybė pradėjo savo spaudos konferenciją po ministrų susitikimo. Žodis Ingridai Šimonytei, premjerei. Na, o aš dėkoju Deividu Šemberui, kad jis sutiko palaukti ir mes dar tęsime pokalbį apie superlygą, kuri turėjo būti įkurta. Tačiau po kelių dienų idėja jau yra laidojama. Pone Šemerai, norėjau pabaigai klausti visų pirma, ar galite paaiškinti mažiau galbūt su futbolu susijusiems žmonėms, ar ta superlyga būtų turėjusi tam tikrų pasiekmių ir Lietuvos futbolui? Na, vienareikšmiškai būtų turėjo, kadangi būtų generavusi didžiasias pajamas iš futbolo gaunamas didžiasias pajamas šis turnyras ir be abejo tai nukentėtų Europos futbolo asociacija, kuri tiesiogiai dotuoja ir Lietuvos futbolo federacija. Tai be abejo, kad Lietuvos futbolas šiame kontekste irgi nukentėtų. Jūs užsiminėte prieš persidraugiant mūsų pokalbį apie tai, kad taip, tam tikrų turbūt sprendimų, tam tikrų pokyčių bus, kad ateityje tokios superlygos, tokios idėjos nekiltų ir sakėte, kad gali būti, jog kurį laiką galbūt arba nuo šiol sprendimai gali būti palankesni galingiesiems Europos futbole. Vadinasi, tai irgi galimas daiktas turės neigiamų pasekmių mūsų šalies futbolui.
Šiuo metu varžybų formatas yra patvirtintas Europos klubų, Europos asociacijos iki 2024 metų. Tai mano nuomonė, kad iki šių metų niekas nesikeis, bet toliau be abejo įmanoma yra tokia tikimybė ir galimybė, kad vis dėlto finansinis persiskirstimas gali įvykti ne į mažųjų klubų naudą. Tai reiškia, kad klubai žaidžiantis tokiose šalyse, kaip Lietuva, taip pat gali patirti nuostolį. Aš dėkuoju Jums. Deividas Šemberas, Vilniaus regiono futbolo sąjungos prezidentas, buvo su mumis, kalbėjomės apie super lygą futbolo, idėją, kuri žlunga, tačiau, kaip ir sakė ponas Šemberas, panašu, kad neliks be padarinių ir gali nelikti be padarinių ir Lietuvos futbolas. Likite su mumis, netrukus dar laidoje parengėme Jums įdomių temų.